Nuo naujų metų pradėjo veikti apmokestinamųjų gaminių pakuotės ir atliekų tvarkymo sistema GAPAIS. Visi juridiniai ir fiziniai asmenys, kurie vykdo veiklą Lietuvoje ir įveža apmokestinamosius gaminius pakuotę į Lietuvą, privalo tvarkyti informaciją sistemoje GAPAIS. Šiam tikslui kiekvienas subjektas turėtų paruošti apskaitos tvarką, parengti sąrašą gaminių ir paskirti atskaitingą asmenį. Kiekvienas subjektas turi įvertinti savo galimybes arba perkelti duomenis į GAPAIS sistemą automatiškai, arba sukurti registrus, kurie padės perkelti susumotus duomenis į sistemą bendrų principų. Nuo kitų metų prasidės patikrinimai Mokesčių inspekcijos ir aplinkosaugos agentūros. Mokesčių inspekcija tikrins deklaracijos pateikimą ir mokesčių mokėjimą, aplinkosaugos agentūra tikrins apskaitos tvarkymą.